Sveiki, pakalbėkime šiandien apie grožį. Ne apie grožio konkursus ar gražiausias moteris ar gražiausias paneles. O tiesiog pakalbėkime apie mus. Juk tikriausiai nėra žmogaus, kuris nenorėtų pats puoštis ir dabinti savo aplinką. Kas yra grožis? Kaip jį suprasti? Štai užsukime į Klaipėdos galeriją ir pakalbėkime su jos direktore Violeta Jusionene. Koks yra grožis? Kaip gyventi grožio pasaulyje? Ar tai labai sunkus darbas? Štai visiškai netrukus mes viso šito ir teirausimės ponios Violetos. Norėčiau aš pakalbėti apie tai, kiek komercizuotas yra menas, ar visada tai yra menas. Tik tai viena aišku, kad žmonės įsivaizduoja gražu, kas yra jam gražu, ir jis tai tuo būtinai nori dabinti namus. Tai tada galerijos anksčiau Lietuvoje jų kaip ir nebuvo, bent taip nesivadino. Taip, buvo dailės salonai. Mes žinojom, buvo muziejai, dar buvo parodos tam tikrose patalpose. Ir dabar galerijos. Ar galerija turi kokią nors tokią funkciją, kurią galėtumėm pavadinti kaip teikiančią informaciją apie profesionalų meną, kuri formuoja tam tikrą požiūrį į profesionalų meną, kurį žmogus gali taip pat naudoti, tenkinti savo poreikį, pavyzdžiui, dabinant namus. Kas yra galerija? Taip, šio laikinė galerija, sakykime, jinai yra samplaika ir parodinės salės, ir saloninės salės. Žinoma, galerija jinai tikrai formuoja žmogaus ir supratimą, ir skonį. Šiaip mes neturime teisės, sakykime, teisti žmogaus, jeigu jam patinka vienoks ar kitoks meno kūrinys. Bet reikia žinoti, kad tikrai yra žmonių, kurie galbūt nėra tiek įgalus nusipirkti, gal jie neturi tiek, sakykime, finansinių galimybių nusipirkti tikrai vertingą meno kūrinį. Bet mums, galeristam, yra labai malonu, kai jie ateina, kaip jie vertina šitą darbą. Kitas atsistoja prie tikrai vertingo meno kūrinio ir stovi valandą atsistojęs ir žavisi juo. Ar tai išreiškia žodžiais, ar tai tyloje. O šiaip tai turime, aišku, ir saloninį variantą, kur mes irgi, žodžiu, mes galime pasiūlyti begalinį įvairovę meno kūrinių ir bet kokiam skonio žiūrovui. Ir mes negalime teisti žiūrovų, pavyzdžiui, kad jam patinka, vat, kaip jūs minėjote, ir ta pati pušelė. Negalime teisti žmogaus, jeigu jam patinka, sakykime, saldi jūra, ar tai kičinis kažkoks darbas. Žinoma, mes labai vengiame, mes atsirenkam, ypatingai atsirenkam meno kūrinius. Šiaip pat, jeigu kalbant apie mūsų galeriją yra profesionalaus meno galerija. Mūsų galerija priklauso dailininkų sąjungai. Ir mes netgi turime tokią, tiesiog yra liepta mum eksponuoti tik tai profesionalių menininkų darbus, kuo mes ir didžiuojamės. O sakykit, praėjusiais metais, mano galva, Paryžiuje vyko entoji galerijų, kažkoks tai renginys galerijų. Jos pristatė save pasauliui ir Europai. Tai ar iš to mes galėtumėm susidaryti nuomonę, kad galerijos tai gilias tradicijas turinti vieta, kuri organizuoja tam tikrus renginius? Pasaulyje taip. Reikia suprasti tokį dalyką. Sakykime, dailininkas dirba savo dirbtuvėje. Jis neturi laiko savo darbų išnešti į visuomenę, sakykime, jų parodyti. Tai čia mūsų galeristų yra darbas, pareiga surasti tą dailininką, pasiūlyti jam erdves
Ir mūsų yra reikalas jį, sakykime, ir nu, gal tai žodis netinka pareklamuoti, galų gale parduoti jo meno kūrinį, kad sudaryti sąlygas jam gyventi. O jeigu kalbant apie pasaulinės galerijas, apie tai čia ne tik tai Paryžiuje, čia visam pasauliu būna šitie susitikimai tų galerijų, tai galerijos save parodo, galų gale propaguoja to šalies meną. Ir žinoma, bet kuri galerija veš tikrai tik tai profesionalių dailininkų darbus ir parodys visą tai, kas yra geriausia. Ir aš manau, kad Lietuvos dailė tai turbūt užima labai aukštą kartelę pasaulinio meno kontekste. Tik tai lietuviai turi tokią vieną savybę, jie yra labai kuklus. Mes labai dažnai girdim šitą, kad mes nemokam, kad mes labai kuklinamės ir nemokam savęs reklamuoti. Va, tai čia yra mūsų toks minusas, sakykime. Nu, tai vat mūsų galerijos pareiga ir yra išeiti, sakykime, į pasaulinę rinką. Vat ir mūsų galerija turi pasiūlymą šiais metais, amerikiečiai pasiūlė, žodžiu, atidaryti Amerikoje galeriją ir siūlo mums užsiimti managementu. Žodžiu, mums tai yra labai įdomu, aišku, mes tuo užsiimsim ir gerai, dabar mes jau taip priėm jūs tą žodį stebuklingą, dabar pasakėt managementas, ar ne? Ir jūs sakėt dar tokius žodžius kaip galeristas, taip. Tada aš norėčiau klausti, kas tai yra galeristas? Ar jis turi būti baigęs kažkokius tai specialius mokslus, kur ir menedžeriavimo mokslo jis ragautų ir žinotų, kaip tai daroma? Ar tai tiesiog yra talentingi žmonės, kurie imasi vadovauti galerijai? Šiai dienai tai yra tikrai žmonės, sakykime, entuziastai, galų gale mylintis meną, kurie imasi šitos veiklos. Žinoma, geriausias variantas būtų menotyrininkas, jeigu, bet, pavyzdžiui, mūsų galerija irgi gali pasidžiaugti, mes turime Igną Kazakevičių, menotyrininką, kuris yra mūsų, sakykime, protas ir siela galerijos. O šiaip tai Lietuva dar tik tai 12 metų kaip nepriklausoma, žinoma, turi būti ir yra ruošiami tokie specialistai, vadybininkai meno. Ir tai yra labai gerai, nes jie tikrai žinos ir kaip tą meno kūrinį pateikti, kaip jį propaguoti, kaip galų galia tą patį menininką, kaip jį pateikti visuomeniai. Tai yra labai būtina specialybė. Bet Violeta, sutikite su tuo, kad Lietuva yra nedidelis plotas su netokiu jau dideliu skaičium gyventojų. O dabar staiga galerijų yra labai nemažai. Vat staiga yra daug galerijų. Ar tai yra normalu, ar yra toks didelis poreikis žmonių, kurie naudojasi galerijos paslaugomis? Aš šiaip negalėčiau pasakyti tikslaus kiekio, kiek yra galerijų Lietuvoje. Žinoma, jų yra nemažai. Aš galiu tik tiek pasakyti, kad yra virš 1000 dailininkų sąjungos narių ir dar irgi sunku pasakyti, koks skaičius yra ne sąjungos narių, bet iš tikrųjų labai talentingų, labai gabių žmonių. Man atrodo, kad galerijų niekada nebuvo ir nebus per mažai. Tik labai svarbu yra, kaip galerija dirba, kokia kokybė šitos galerijos. Žinoma, vienos galerijos, sakykime, galbūt ir užges su laiku, atsiras kitos galerijos, o kad kuo daugiau galerijų, tuo yra geriau dailininkams. Ir be to nereikia galvoti, kad galerija apsiriboja tik tai, sakykime, vat, nu, kadangi mes esam klaipėdiečiai, kad mes tik tai Klaipėdoje laukiame klaipėdiečių dailininkų, kad mes turime labai plačius ryšius su Kaliningradu, bet vėlgi žadame, gal pradžiai vešime parodą. Liktai yra tokios kalbos, irgi pasiūlymų turime Kaliningrade atsidaryti galeriją. Labai draugaujame su Rusijos ambasada Klaipėdoje, tai bet dabar irgi jau derybų, derimės, kad išvežti parodą į Maskvą, į Leningradą. Vėlgi, kad propaguoti Lietuvos meną, kuris yra iš tikrųjų labai įdomus visam pasauliui. Jūs sakėt Lietuvos. Vadinasi, ne vien tik tai klaipėdiečiai, taip? Bus vežami, sakykime, į Maskvą, į Peterburgą. Ne tik tai klaipėdiečius jūs propaguosite, bet apskritai atstovausite Lietuvai. Pirmąją parodą į Kaliningradą mes turbūt vešime klaipėdiečius.
Pasižiūrėsime, kaip seksis. Manau, kad ateityje mes vešime ir Lietuvos dailininkus. O gal net ir dar gal pasikviesim kaimynus latvius, galbūt kaimynus estus pasikviesim. Mums tai irgi labai įdomu, mes savo irgi autorių atrasime ir toj pačioj Latvijoje, ir toj pačioj Estijoje. Dabar, Violeta, apie Jūs. Jūs sakėte, kad galerijoms daugiausiai dabar vadovauja entuziastai. Ir tik tai dabar pradedami rengti yra specialistai. Iš to galima daryti išvadą, kad jūs nesate vadybininkė, tai yra neturite šito diplomo. Tai kas jūs esate? Mano specialybė yra dizainas. Mhm. Irgi ne visai, taip sakant, senas dalykas Lietuvoje, ar ne? Ne, yra tikrai naujas Lietuvoje dalykas. Šiaip buvo tokia specialybė kaip apipavidalinimas. Tik tai, žinoma, jinai turėjo visiškai kitą atspalvį, tai buvo apipavidalinimas, sakykime, tokių švenčių, kaip jūs turbūt puikiai prisimenate, spalio revoliucijos šventės, gegužės pirmoji, moters diena ir jūros šventė, tiesa, kuri buvo labai populiari Klaipėdoje ir šiai dienai yra. Tai čia buvo mūsų darbas. Aš dirbau dailės kombinate, gaudavom užsakymus ir, žodžiu, dirbome va šitokį darbą. Šiaip, aišku, tai yra, dabartinis dizainas yra visiškai nepalyginamas su šituo, su tuo. Jis gal toks buvo ribotas anksčiau daugiau, dabar mes turime daugiau laisvės, mes daugiau turime informacijos, mes ir užsakymų daugiau, ir jie yra, aišku, įvairesni, yra daug įdomesni. Kadangi labai daug yra įsikūrę, leidybų, spaustuvių labai daug ir mes turime galimybės projektuoti ir kainos nėra tokios didelės, mes galime spausdinti knygas, bukletus, katalogus. Man tai yra labai įdomu. Bet tai jau ir yra jūsų kaip menininkės produkcija. Jūs ten save išreiškėte. Ar jūs dar ką nors darote, gal prie kokių papuošalų prisiliečiate, gal ką tapote, gal grafiką, ne? Ne, aš, žinot, laiko labai nedaug lieka. Aš visą savo, tą tokį didžiausią laiką skiriu galerijai. Tai yra, galeriją mes atidarome 11 valandą ir dirbame iki 6 valandų. Tai jau bendraujame su lankytojais. O po 6 valandų arba nuo, ten sakym, kokio 8 iki 11, aš jau dirbu tik tai savo dizainerės darbą ir projektuoju ir darau, vykdau užsakymus. Aš žinau, kad jūs esate tikra klaipėdietė, ar ne? Taip. Jūs čia gimėte, jūsų čia gimtinė. Taip. Ir jūs gyvenote gerai visiems žinomoje gatvėje, tik dabar jinai vadinasi Salomėjos Nėries, ta atkarpa netoli Raudonojo Kryžiaus ligoninės. Ir tame name jūs gyvenote kartu kaiminystėje su daugelio menininkų ir kultūros darbuotojų vaikų. Ir kaip ir daugelis vaikų, jūs nemažai laiko praleisdavote kieme, kai tėvai būdavo darbe. Koks buvo jūsų kiemas? Taip, mūsų namas buvo iš tikrųjų kultūros darbuotojų namas. Ir aš kartais pagalvoju, aš niekaip ne... Man reiktų turbūt paklausti savo tėvų, kaip mes, mano tėvelis yra jūrininkas, kaip mes atsiradome šitame name. Taip, mūsų kiemas buvo iš tikrųjų labai įdomus kiemas, vaikai buvo be galo įdomus, mano draugė, nu, faktiškai mes beveik ir gimėme kartu, tai buvo Dalia Kanclerytė. Mes su ją užaugom ir dabar jinai yra mano ramstis, mano padėjėja, žodžiu, mano patarėja. O gyvenome labai įdomiai, kadangi Kanclerių šeima tai yra aktorių šeima. Dalia mane visada vesdavosi į teatrus. Aš prisimenu, kaip Dalia vaidino 12 brolių juodvarniais lakstančių. Tai aš labai didžiavausi, kad mano draugė yra aktorė. Tai. Be to, Dalės tėvai labai tolerantiški būdavo ir leisdavo mums ten būte jos daryti visokius spektaklius. Puošdavomės mamos rūbais, turėjom užuolaidą pasidarę, žodžiu, susikviesdavom kiemo vaikus ir vaidindavom irgi spektaklius. Su Dalia mokėjome Jūratį ir Kastytį, Eglė Žalčių karalienė mintinai poemas, žodžiu.
Šiaip aš, aišku, aš labai džiaugiuosi, kad mano vaikystė formavosi vat, tarp menininkų, tarp dailininkų. Kaiminystėje gyveno Elertai, tai vat, sūnus Audrius ir Montė irgi būdavo visą laiką šalia. Visokių išdaigų prisigalvodavom, pieždavom, namus žaisdavom. Žodžiu, man, čia turbūt kiekvienam žmogui yra jo vaikystė yra tikrai labai įdomi. Bet aš galvoju, kad jinai mano buvo ir įdomi, bet ir kokybiška kartu. Toks, Violeta, nepaprastai įdomus pastebėjimas, aš tai klausiausi jūsų ir man per galvą bėgo toks filmukas, reiškia, jeigu tėvai, sakykime, dirba, nu kokį, aš nežinau, prekybininko darbą, tai vaikai žaidžia daugiausiai parduotuvėmis. Jeigu ten mama kokia barmenė ar virėja, žiūrėkit, vaikai iš karto kepa blynus, serviruoja ir visokius kitokius dalykus daro. Jūs žaidėte teatrą, turėjote kažkokius kostiumus ir tai matyti yra dalykas, kuris labai giliai nusėda ir inspiruoja tą kelią, kurį pasirenka, pavyzdžiui, konkrečiai jūs. Ar jums turėjo kokios nors įtakos, reiškia, tam keliui, kurį jūs pasirinkote ir kuriuo einate dabar? Tai yra profesija. Žinoma, kiemas mane formavo ir, sakykime, mano bendraamžiai. Bet man atrodo, kad aš šiek tiek genų turiu iš savo tėčio. Jisai, aišku, jis nerodydavo savo darbų, bet aš žinau, kad jisai ir tapydavo. Kaip jisai gerai ar blogai, net irgi nežinau, bet aš manau, kad aš paveldėjau. Bet to mano tėvelio mama buvo labai gražiai megzdavo, labai gražiai siuvinėdavo, tokios labai meniškos prigimties moteris buvo. Šiaip begaliniai įdomi, žinau, jinai labai įdomi pasakoja, jinai labai mėgdavo puoštis visada. Jinai gyveno Skuode ir jinai sakydavo, kad jinai buvo pati gražiausia Skuodo moteris. Kaip žavu. Tai aš manau, kad aš gal šiek tiek genų paveldėjau, be abejo, mane ir aplinka formavo. Bet aš visą gyvenimą žinojau, kad aš niekuo kitų nebūsiu, tik tai būsiu dailininkė. Jau man net problemos nebuvo. Žinau, kad aš chemikė nebūsiu, kad aš literatė nebūsiu, kad aš matematikė nebūsiu. Aš visada lankiau bet kokį būrelį, kas buvo surišta su daile. Mokiausi dailės mokyklą ir po to įstojau į dailės institutą ir baigiau dizainą. Bet jūs dar mokytės ir dabartinė yra Vytauto didžiojo gimnazija, tais laikais vadinasi Donelaičio vidurinė mokykla, tai kaip ir savotiškai prestižinė mokykla mūsų mieste buvo. Ir ten taip pat buvo labai daug būrelių, labai asmenybių vienų tarpų dirbo labai ryškių. Ar iš ten nėra jokio tokio epizodo, kuris jums būtų įsėdęs, taip kaip jūsų kiemas? Žinote, aš mokiausi Vytauto didžiojo gimnazijoje. Vytauto didžiojo gimnazija turi labai gilias tradicijas. Aš kaip šiandien prisimenu Donelaičiukų šventę. Tiesa, dar mums leisdavo, būdavo tokie kalėdiniai karnavalai, kurio metu vėl direktorius mūsų Blaškys buvo, kuris sudarydavo visas sąlygas, kad mes galėdavom ruošti spektaklius. Mes patys sudavome rūbus, mes patys grimą dėdavom ant savęs, žodžiu, darydavom dekoracijas. Tai aš manau, kad irgi skatino šiek tiek kūrybą, bet aš mokyklai nelankiau jokio būrelio. Turėjome mes tokią kieme, tokią entuziastę, tokią, kuri tikrai užsimdavo su vaikais, tai jinai jaunimo ir poilsio parke turėjo būrelį, tai aš ten lankydavau pas ją, žinau, konkursuose dalyvaudavau ir tikrai išloždavau pirmasias vietas, o vaikui tai buvo labai didelis paskatinimas. Žodžiu, aš pamilau dailę iš pat vaikystės ir aš labai džiaugiuosi, kad išėjau. O Violeta, ar yra koks nors autoritetas, sakykime, ar iš vaikystės, ar toliau gyvenime pasipildė autoritetų jūsų asmeninė galerija, kuriuose būtų autoritetai ir jūs norėtumėte juos lygiuotis ar lygiuotumėtės? Lygiuotis galbūt aš ir nelabai norėčiau į ką, jeigu kalbant apie mano, sakykime, specialybę kaip dizainerį, bet kaip galeristės, žinot, aš iš vis aš kartais pagalvoju, kai aš atidarinėju tokią parodą ir šalia mane stovi Augustinas Savickas, tai yra metras, tai yra tikrai yra nepaprastai talentingas tapytojas, iš kurio mokėsi turbūt daugelis Lietuvos menininkų.
Tai aš kartais pagalvoju, kad aš esu pats laimingiausias žmogus, kad aš galiu atsistoti šalia Kasčiūnaitės dalios, kad aš galiu atsistoti šalia Vytauto Kalinausko amžinatilsi. Nu ir daugelio, daugelio kių dailininkų. Tai yra, aš nežinau, aš pati kartais net savo pavydžiu, kaip man yra gera ir galbūt tikslinga ir mūsų darbas tada darosi tikslinga. Ar jums yra pasisekę, tarkime, iš šiuo metu jau galinčių žmonių įsigyti brangius, originalius dailės darbus sau asmeniškai? Pavyzdžiui, ar yra tokių kolekcionierių Klaipėdoje? Lietuvoje be jokios abejonės yra. Gal, žinoma, jeigu jis kolekcionierius, tai gal čia ir, aš nežinau, etiška ar netiška įvardinti, bet netame yra esmė. Esmė yra, ar apskritai jūs sutinkate Klaipėdoje žmonių, kuriuos jau būtų galima pavadinti kolekcionieriais? Taip, Klaipėdoje aš galiu net ir įvardinti, yra Edmundas Kolakauskas. Jisai yra kolekcionierius ir aš manau, kad daugelis klaipėdiečių turėtų būti tikrai jam dėkingi. Jisai visaip kaip bando, įsigydamas meno kūrinį, jisai bando juos ir paremti ir finansiškai, kaip kam ir remontą padaro, kaip kam šiaip padeda, net ir morališkai. Jisai turi labai didelę kolekciją surinkęs. Nu, be abejo, tai yra ne tik tai klaipėdiečiai, bet pagrindas yra klaipėdiečių. Ir, žinot, vat, dar netgi kartais, kai pagalvoji, tai Klaipėdos miestas nevykdo kultūrinės politikos. Turime tą kartą, sakykime, 12 metų laikotarpį. Faktiškai, jisai, jeigu valstybė ar Klaipėdos miestas nesims įsigyti šitų meno kūrinių vienokiu ir kitokiu būdu, tai galima skaityti, kad šitas periodas faktiškai bus ir išbrauktas iš kultūrinio gyvenimo. Nes niekas tuo neužsiima, tai reikia tik tai turbūt galvą nulenkti prieš tokį Kolakauską, kuris įsigydamas meno kūrinius tarsi lyg ir kažkokį tai muziejų įkuria. Ir kur vieno žmogaus rankose vis tiek liks va šitas, sakykim, tarpsnis šito meto. O šiaip yra nebūtinai kolekcionieriai, ateina žmonės, kurie tiesiog nori meno kūrinio, galbūt jie nelabai, tiesiog ateina kitas ir sako, aš nelabai turiu supratimą, padėkite man. Tai mes einame arba einame pas juos į interjerą jų, į namus, arba jeigu tai yra ofisas, arba jeigu tai yra įmonė. Taip pat mes važiuojame į šitą interjerą, pabendraujame šiek tiek su darbuotojais, pasižiūrim kokios erdvės ir mums iškart pasidaro aišku, kokio ten reikėtų meno kūrinio. Tik man būtų turbūt netiškai vardinti šito žmonės, kurie yra tikrai įsigiję ir labai daug įmonių yra įsigiję iš mūsų meno kūrinius. Aš nesuderinau su tuo ir aš nelabai norėčiau dabar turbūt įvardinti. Bet sakykit, o mes dabar kalbėjome apie žmonės, kurie arba prašo konsultacijos, arba kolekcionuoja atlikdami labai gerą darbą. Bet ar nepasitaiko ir snobų, kurie mano, kad štai yra autorius, jis yra žinomas ir jam prestižiška jį turėti? Ar pasitaiko jums sutikti vat, tokių žmonių, kurie tiesiog, nu, taip, jam tas pats, bet būtinai vat, šitą autorių jis nori turėti? Man dabar vat, kažkaip aš pagalvojau, snobas, jisai, jeigu jisai nori šito autoriaus, sakė, vieno ar kito meno kūrinį turėti, aš manau, kad yra labai gerai. Jeigu jisai būna, ar jisai būna snobas, ar jisai tikrai vertintojas, ar jis tikrai supranta ir jisai žino, ką jisai nori įsigyti. Bet tai čia autoriui yra labai gerai. Ir labai gerai, kad, suprantat, vat, snobas vis tiek, čia ta savoka tokia, vis tiek žmogus, jeigu jis ateina konkrečiai kažkokio autoriaus meno kūrinį norėdamas įsigyti, jis yra nesnobas, jisai žino, reiškia, jisai domisi šituo dalyku, jisai seka raidą meno. Ir aš jo neįvardinčiau snobu. O ar, sakykit, iš tikrųjų yra svarbu, vėlgi grįžtant atgal prie kolekcionierių, tai jis toks savotiškas yra ir tyrėjas, ir tas, kuris domisi, ir tas, kuris gali vertinti, ir tas, kuris paskui gali propaguoti ar keisti. Tai yra jo čia hobis toks labai stiprus turi būti meno
kryptim kažkaip tai. Tas, kuris kolekcionuoja žmogus. Jis turi išmanyti. Be abejo, bet žinot, kaip niekas negimė išmanydamas. Reikia labai domėtis šitais dalykais. Aišku, būna žmonių, kuriem tiesiog galbūt į kraują įaugę, gal jisai jau atėjęs, jisai žino, kas yra gerai, kas yra blogai, koks meno kūrinys. O šiaip tik iš kiekvienas žmogus į save, sakykime, moko, visą gyvenimą mes mokomės. Aš pamenu, kaip kad ir Kolakauskas pasakojo, kaip jisai pirmą meno kūrinį įsigijo, visiškai nežinodamas, ką jisai įsigijo. Bet jis, matyt, pajuto vat, širdimi, jausmu kažkokiu, kad jam reikia šitų meno kūrinių. Ir jisai sakė, žodžiu, įsigijo pradžioje keletą gal nelabai vertingų meno kūrinių. O po to jisai sakė, aš jau tiesiog su dailininkais bendravau. Jis nepabijojo ateiti paklausti, kuris meno kūrinys yra geresnis. Nepabijojo paklausti nuomonės. Dabar, man atrodo, jisai tikrai yra išsiugdęs labai geras skonis, jis ateina tiesiog tokią uoslę jau turi ir jis jau žino, kas yra gerai, kas yra blogai, klaidų jau nebepadaro. O dabar aš visiškai kitko norėčiau pasiteirauti. Kartais tenka sutikti literatūroje tokį pasakymą, kad kiekvienas meno kūrinys, tapybos darbas, turi tam tikrą energetiką, ar to kūrėjo tuo metu nuotaiką, ar nuotaiką, kurią jis nori siūsti, ar tarkime apskritai jis galbūt ten yra piktas koks nors žmogus ir taip toliau ir panašiai. Ar gali būti taip, kad žmogus darbą įsigijo, jis labai gražiai tinka interjerui, bet tam žmogui yra labai bloga būti toj erdvėj, kur yra tas paveikslas, arba kitkas, jeigu visos sienos nusakstytos, pavyzdžiui, yra paveikslais, sunkiais kažkokiais tai kitais dirbiniais, vario, akmens, medžio, aš nežinau. Žinot, aš pati nelabai įsivaizduoju, kaip aš galėčiau gyventi tarp daugybės meno kūrinių. Bet jeigu yra labai stiprus žmogus, energetiškai labai stiprus, ir jeigu jo neveikia šitie dalykai, reiškia, jam yra gera. O mes galerijoje, pavyzdžiui, mes darome šitaip, jeigu ateina žmogus ir paprašo kažkokią meno kūrinį, jeigu jisai mumis pasitiki, mes siūlome jam vieną ar kitą meno kūrinį ir duodame jam, sudarom galimybės, jisai gali 2 savaitės, sakykime, gali mėnesį pagyventi su šito meno kūriniu. Ir jisai pats vidujai pajaučia, ar jisai reikalingas jam tas meno kūrinis, ar nereikalingas. Bet žinot, kai bendrauji su žmogum, sakykime, kartais užtenka ir 5 minučių ir gali suprasti, ką jam pasiūlyti šitam žmogui. Nu, faktiškai nėra buvę, kad mums žmogus parneštų atgal meno kūrinį ir pasakytų, kad jam netinka šitas meno kūrinys. O dailininkas be abejo, jisai tapydamas, sakykime, jisai tikrai įkrauna šitą darbą energetikos savo, ar tai yra teigiama, ar tai neigiama energetika. Be abejo, jeigu mano nuomonės paklausto, aš pasiūlyčiau iš tikrųjų galbūt šiek tiek sužinot apie šitą dailininką, žinot ne tik tai, kad meno kūrinį, bet žinot ir galbūt jo ir autobiografiją, galbūt net kitą kartą bandyti ir pabendrauti su tuo autorium, kodėl jisai šitaip tą meno kūrinį sukūrė, nes tada iš vis yra požiūris, yra visai kitas į šitą meno kūrinį. Žinai, kodėl jisai jį darė, kokios nuotaikos jį valdė tuo metu. O ar yra dalykai mados ir nemados, tai yra šiuo metu madingi ir nemadingi? Kodėl būtent jūsų aš, Violeta, šito klausiu? Todėl, kad mes žinome pasaulyje, kad, pavyzdžiui, dizainerių paslaugomis naudojasi įrengiant savo būstą, gyvenamąją vietą. Reiškia, ateina specialistai ir dirba viską ir ateini, pavyzdžiui, į savo būtą jau su paveikslais, su drapiruotėmis ir taip toliau. Jūs būtent esat dizainerė. Ar jūs norėtumėte kam nors, pavyzdžiui, įrengti būstą? Svetainė, miegamai, nežinau, virtuvė. Mano šiek tiek galbūt specializacija yra šiek tiek kitokia. Aš daugiau darau spausdintinę grafiką. Bet mes labai glaudžiai bendradarbiaujame, bet čia viršui pas mus yra architektų sąjunga. Taip. Mes turime labai daug draugų dizainerių, kurie projektuoja interjerus. Jie tiesiog ateina ir pasiūlo mums
žodžiu, pasiūlyti meno kūrinius į tą konkretų interjerą, kurį jisai projektavo. Mados dalykai be abejo, jie yra ir iš vis meno tendencijos begaliniai skiriasi. Aišku, išlieka tokie fundamentalūs dalykai, kaip sakykime, tapyba, yra ta klasikinė tapyba, yra šiuolaikinė tapyba. Kartais interjeras tikrai diktuoja, kokio darbo reikia šitam, ypatingai jeigu tai yra visuomeninis interjeras, sakykime, kavinė, restoranas, ofisas. Be abejo, ten tikrai, aišku, jau ir tas menas turėtų būti šiek tiek madingesnis, sakykime. O individualiai žmogus, kuris įsigyja ar tai savo buitį, be abejo, jis jau gali būti ir klasikinis meno kūrinys. Jūs norėtumėte, tai pavyzdžiui, kad koks nors dizaineris įrengtų jūsų būstą? Jokiais būdais ne. Kodėl? Jūs norite viską daryti savo rankomis, manote, kad tai bus jaukiau? Aš taip manau, kad tai bus jaukiau, tai yra mano erdvė, tai yra mano butas, aš žinau, kokio daikto vat, konkrečiai čia reikia, žinau, kokio daikto čia reikia, žinau, kur aš sėdėsiu, kur aš ką darysiu, kur mano yra. Čia yra mano erdvė. Aš nelabai norėčiau, kad kitas žmogus, sakykime, kištųsi į mano erdvę su patarimais. Bet šiuo metu yra labai populiaru, kad ateina žmonės ir užsisako. Galbūt kiti neturi laiko tam skirti, nes kiekvienas specialistas turi atlikti savo užduotį. Ir jeigu, sakykime, yra verslininkas, jisai neturi, jis turi laiką skirti savo darbui tiesioginiam. Jis neturi laiko vartyti žurnalus, jis neturi laiko domėti šitais dalykais, nes yra informacijos, yra begalinis rautas. Sakykime, baldai, tai yra šiuolaikiniai baldai, tai yra begaliniai daug katalogų. Ir jisai tikrai neturės laiko. Tai tam yra dizaineris, tam yra architektas, kuris tuo užsiima, kuris formuoja jo erdvę. Ir jeigu žmogus jaučiasi labai gerai šito erdvė, bet to ir architektas nedirba nepabendravęs su užsakovu. Jis irgi perpranta šią užsakovą, jisai įsiklauso jo pageidavimus ir formuoja šitaip jo erdvės. Violeta, dabar pakalbėkime apie gyvenimą. Liktai būtų čia ir viskas aišku, kad tai, ką jūs darote, ir yra jūsų gyvenimas. Bet yra dar ir šeima. Mes kalbėjome apie kiemą, apie vaikus ir apie tai, iš kur jūs galėjote paveldėti talentą, prielaidą tokią. Bet jūs savo namuose esate ne viena menininkė. Jūsų vyras taip pat yra ne chirurgas, sakykime. Kaip jums gyvenasi dviem menininkam vienoje erdvėje? Turbūt labai gerai gyvenasi mums vienoje erdvėje. Yra turbūt labai gerai, kad mes, kad mes esame, sakykime, abudu meninės pakraipos, sakykime, žmonės. Šiaip mes esame labai skirtingi, nes mūsų specialybės nesiriša. Mano vyras yra tapytojas, aš esu dizainerė. Man atrodo, kad labai įdomu, jisai atėjęs pasidalina savo įspūdžiais apie nuveiktus darbus. Aš atėjusi pasidalinu savo įspūdžiais apie nuveiktus darbus. Ir taip lengviau vienas kitą suprasti vis tik tai, ar ne? Aš manau. Tai gerai, bet jo nuveikti darbai, reiškia, yra kūryba, jisai jums, pavyzdžiui, rodo, jūs ateinate į jo dirbtuvę ir jūs žinote, ką jis ten daro ir jūs dalyvaujate tam gimdyme jo kūrybos. Ne, aš į dirbtuvę iš vis niekada nevaikštau. Aš manau, kad dirbtuvė tai yra žmogaus labai ir yra individuali vieta. Ir kūrybos procesas tai turi būti iš tikrųjų vykdomas vienatvėje. Nes žmogus turi susikaupti ir jeigu sėdės šalia kažkas ir, sakykime, ar komentuos kažką, ar reikš kažkokią savo nuomonę, tai jau nebus gerai. Ir aš labai abejoju, ar kuris menininkas norėtų įsileisti į savo dirbtuvę patarėjus. Ar šiaip, kad jam kažkas sėdėtų ir trukdytų tą procesą. Tai yra procesas tikrai vienatvė, tai yra susikaupime. Man labai įdomu yra rezultatas, o ne procesas. Man labai įdomu pamatyti parodą, sakykime, kai vyras dalyvauja kažkokio, ar tai jo yra personalinė paroda, ar tai yra grupinė kažkokia paroda.
Ir kiekvieną kartą atrasti jį vis naujai, pamatyti jo visiškai naujus darbus. Man... Ar buvo taip, kad nustebino tiesiog, nu, šokas, gerąją to žodžio prasme, pamačius staiga kokį nors Jusionio darbą? Nu, šokas man kiekvieną kartą turbūt būna, nes aš labai vertinu tikrai jį kaip tapytoją. Ir man visada būna labai įdomus jo, sakykim, kūrybos procesas, labai įdomus jo vystimasis, sakykim, kaip menininko. Ir kiekvieną kartą pamatai darbą tikrai brandų, tikrai visai kitokį, tai būna, šiaip jis yra koloristas. Vienas darbas gali būti ypatingai tiesiog skaudžiai raudonas, kitas darbas gali būti skaudžiai mėlynas. Dabar vat, visai nesenai čia buvo jo personalinė paroda, nustebino ypatingai geltonų darbų, tai buvo geltona pieva. Nu, man tai buvo iš tikrųjų labai įdomu ir tai yra tikrai daug įdomiau pamatyti jau rezultatą, o ne procesą. Dabar namuose yra du menininkai ir mes jau kalbėjome apie kiemą, kaip aplinka formuoja. Dabar jūs turite dvi dukras ir jūs svajojote ir svajojate, kad jos rinktųsi tėvų profesiją. Taip, aš turiu dvi dukras. Viena dukra yra Rūta. Kita dukra yra Rasa, tarp kitko Rasa gimė per Jonines, bet yra Raso šventė ir mes ją pavadiname Rasa. Yra didžiulis skirtumas tarp mano dukrų, yra 13 metų skirtumas. Šiaip, aišku, mes esame tikrai menininkų šeima. Mano dukra baigė keramiką Vilniaus dailės institute. Šiuo metu, lyg kaip ir nebeturiu aš jos Lietuvoje, jinai tais pačiais metais ištekėjo už paryžiečio, už prancūzo ir išvažiavo gyventi į Paryžių. Tik aš pamenu, kaip jinai man pranešė šitą žinią, kad jinai žada važiuoti į Paryžių. Man, žinot, kaip ir bet kuriam turbūt besimokančiam dailės žmogui, man atrodė, Paryžius tai yra meno meka. Kad tai buvo tiesiog, man asmeniškai tai buvo rojus, sakykime. Ir aš laik įsivaizdavau, kad ten yra begaliniai daug menininkų. Ir aš jai sakiau, vaikeli, kur tu važiuoji, tugi prapulsi ten, tu nerasi savo vietos. Bet įdomus faktas yra tas, kad jinai tikrai rado savo vietą, jinai turi dirbtuvę, jinai dalyvauja parodose, jinai turi galimybės išdegti savo keramikos darbus, jinai turi galimybės juos parduoti ir jinai faktiškai gyvena iš kūrybų. Jūs, Violeta, esat klaipėdietė ir jūs nesvajojate išvažiuoti kur nors kitur, sakykime, nu, į Paryžių gal ne, ten dabar jau jūsų dukra yra, ar į Vilnių, ar kur nors kitur, jūs niekada nesvajojate. Dabar, žinoma, Klaipėda yra toks miestas, kuris yra ryškus ir kuris integruojasi visom prasmėm, tame tarpe ir menininkai jau, žinoma, čia gyvena gerai ir yra pripažįstami. Nebe pramoninis miestas, kaip kažkada tai buvo, tiesa. Jūs niekada nenorėjote pakeisti gyvenamos vietos. Jūs iš tikrųjų esate klaipėdietė, patriotė, įsimylėjusi šitą savo miestą. Aš nežinau, čia žodis patriotė nuskambėjo taip labai. Ar tikrai? Aš esu tikrai patriotė ir aš tikrai tuo labai didžiuojuosi. Aš niekada nebuvau išvažiavus niekur. Nu, nepaisant ekskursijų, sakykim, kažkokių turistinių kelionių. Ir aš net nežinau, kaip aš pritapčiau kitą mieste. Man, žinot, man čia ir oras yra man savit, ir ta drėgmė, kuri tvelkiasi, sakykime, kaulus. Man tai yra mano, viskas yra mano, mano gatvės išvaikščiotos, mano begaliniai daug draugų, su kuriais aš augau, su kuriais aš mokiausi. Šiaip pasaulio aš labai norėčiau pamatyti, bet mane visada traukia atgal sugrįžti, mano tikrai mylimą Klaipėdą. Tad, Violeta, aš dabar norėčiau jūsų ir paprašyti, kad jūs ką nors palinkėtumėte visiems, kurie čia buvo tiesiog tokį klaipėdietišką palinkėjimą visiems, kurie šiandien su mumis kartu praleido tą laiką prie savo televizorių. Ir žinot, ką aš labai norėčiau žmonėm palinkėti? Pirmiausia, aš norėčiau palinkėti optimizmo visiems. Aš taip, čia galbūt mano tokia nuostata yra,
Atsikeli ryte, pasižiūri, aišku, šiandien saulė nešviečia, bet jeigu pasižiūri, kad saulė šviečia, kad vėl prasideda nauja diena, reikia pasidžiaugti tą dieną ir niekada nereikia bijoti sunkumų, nes jeigu nebus sunkumų gyvenime, niekada nežinosi, kas yra gerai. Ir tikrai žmonės turi būti optimistai, džiaugtis tuo, ką šiandien turi. O gyvenimas yra tikrai be galo gražus, be galo įdomus. Dar palinkėčiau tikrai visiems ateiti į mūsų galeriją, tikrai džiaugtis meno kūriniais, nebijot ateiti pasikonsultuoti su mumis. O mes, mūsų pareiga yra tikrai papuošti erdves būtų, ofisų. Ačiū Jums už šituos palinkėjimus, žinoma, visų žiūrovų vardu, o Jums savo ruoštų tikriausiai kiekvienas palinkėtų. Būkite tokia, kokia esate ir auginkite ir puoselėkite tą grožį, kurį mes galime vartoti. Sėkmės. Ačiū Jums labai. Mėlėji, Klaipėdos, ypač senamestis, yra toks nedidelis ir kompaktiškas, kad mes po pokalbio su ponia Violeta Klaipėdos galerijoje štai jau esame prie Klaipėdos dramos teatro. Ir ne veltui. Po savaitės mes su jumis štai čia, Klaipėdos dramos teatre, susitiksime ir kalbėsimės su teatro metru Povilu Gaidžiu. Tad iki pasimatymo po savaitės.